Paskutiniai Smetonos alėjoje nupjauti kaštonai vis dar suguldyti ant šlaito, tačiau buvusioje jų vietoje jau dygsta elektros stulpai. Gyventojai tik gūžčioja pečiais, esą pakrantė prieš 8 metus medžius išguldė uraganas, o dabar pasidarbavo Kauno valdžia. Geriau, kad būtų medelių, mes tai mėgsta medžius. Bet ką darys? Čiagi, kai buvo tas uraganas 8-ais, tai va čia visus medžius vėjas numetė. Čiagi visur medės prie medų būtų. Dabar natiurmortus darau. Natiurmortus? Gėlės sodinsiu. Nors saugoja kaštonus, kauniečiai buvo jėga patraukti nuo medžio, kai kurie net brutaliai nunešti šalin ir uždaryti į areštinę, advokato Sauliaus Dambrausko raštai pasiekė įvairias šalies institucijas. Pjaunamais medžiais susidomėjo ir aplinkos apsaugos ministerija ir teisėsaugininkai. Dokumentas buvo pateiktas generaliniam prokurorui ir Kauno apylinkės prokuratūrai apie tai, kad mieste vykdoma neteisėta veikla. Šiuo metu pagal mūsų preliminarius skaičiavimus žalos paskaičiavimo metodiką vien Smetonos alėjoje padaryta žala apie 150 tūkstančių eurų nupjaunant šiuos medžius. Paaiškėjo ir absurdiška situacija. Pagal dabar galiojančius teisės aktus Kauno savivaldybė pati sau išduoda leidimą medžiams pjauti ir jos niekas nekontroliuoja. Taip miestui gali būti padaryta didžiulė žala. Jie laikėsi būtent to įsakymo raidės, kad jiem, norint pašalinti saugotinus medžius ir krūmus, turi būti toksai leidimas. Kadangi tai yra savivaldybės teritorija, gal atrodo ir kažkiek komiškai, bet jie privalėjo turėti tokį leidimą, kurį ir turi. Pašalinus saugotinus medžius yra sumokama, jeigu fizinis asmo šalina augantį pas save privačiame sklype, jisai turi sumokėti atstatomą vertę. Šiuo atveju, kadangi tai yra savivaldos žemė, savivaldos kontroliuojama teritorija, jie savo iš vienos kišenės į kitą pinigus, aš nežinau, ar jie dėlioja. Dabar padėtį Kaune tirs ir aplinkosaugininkai. Bus aiškinamas, ar iš tiesų buvo pagrįstai išduoti leidimai kone vienu metu masiškai išpjauti medžius net keliose Kauno gatvėse. Vytauto prospekte, Miško Zanavykų, Mickevičiaus gatvėse, Smetonos alėjoje ir kitose teritorijose. Kauno regiono departamentas, Kauno agentūra atliks savivaldybės patikrinimą. Tose užklausimuose yra nurodytos visos ten gatvės, atliks visų leidimų, kadangi jau čia yra visuomenės toksai, rezonansas didelis, Kauno agentūra atliks savivaldybės išduotų leidimų patikrinimą. Esmė yra kliudo vietos, tai yra reikalingos vietos, kur bus susodinti kažkokie tai pinigai į tas vietas. Todėl kiekvienas senas medis mieste šiai dienai užima kažkokių pinigų vietą. Ir jam reikalinga vieta, o ne senas medis jiems trukdo. Todėl šiai dienai situacija yra tokia, kad tų medžių pašalinimas buvo kategoriškai neteisėtas. Sulaikimas asmenų buvo visiškai neteisėtas. Situaciją aiškinasi ne tik specialistai, savo poziciją išsako ir menininkai. Po teisininko ir dviejų kūrėjų uždarimo areštinėn socialiniuose tinkluose žeriama kritika Kauno valdžios adreso. Kompozitorius Giedrius Kuprevičius viešoje erdvėje pranešė stabdantis kultūrinę veiklą Kaune. Jis tikina, kad tai jo reakcija į bandymą kitaip manančius pagąsdinti. Ir esą taip galima areštuoti ir po operos, kuri gal įžeis tikinčių jausmus. Ar kam nepatiks kokio kūrėjo profilis? O kiek vėliau jis išplatino ir iškalbingą nuotrauką su prierašu: mano tylos minutė susitaikantiems, prisitaikantiems ir išsigandusiems būti savimi.